Dieve, tavo šventą vardą. Vardą aukščiau visų kitų vardų. Nei vienas vardas žemėje ir danguje neprilygsta tau. Nei viena istorinė asmenybė, nei viena ypatinga, šlovinga, iškili asmenybė neprilygsta tau, mūsų viešpatie Jėzau. Tu esi tas, kuris išgelbėjai kiekvieną iš mūsų, Dievo avinėlis, atėjęs paimti mūsų nuodėmes, kentėjęs už mus ir trečią dieną prisikėlęs, tam, kad prikeltum gyventi mus amžinam gyvenimui, gyventi tavo teisume. Ir ne dėl mūsų darbų, viešpate, bet iš tavo malonės, iš tavo gailestingumo esame atrasti. Ir laukiame, viešpate, tavęs sugrįžtant antrą kartą, kai bus apreikšta, visiškai apreikšta, tobulai apreikšta tavo karalystė. Dabar su viltimi žvelgiame į tą dieną ir saugome savo kelią, viešpate, tavo keliuose. Per šventąją dvasią guodžiami išbandymuose, išmėginimuose, šventąją dvasią įkvėpiami, kai pasilpstame, dėkojame tau už guodėją, už mokytoją, kuri gyvena mumise, kad nepalikai mus našlaičiais, bet iš ties siuntei šventąją dvasią, kuri visuomet su mumis, kuri niekuomet mūsų neapleidžia ir yra su mumis iki paskutinio atokvėpio. Ačiū tau už tai, ačiū tau už tai. Nei vienas iš mūsų patys savęs negalėtume išlaikyti, bet tu laikai mus savo rankose. Ir tu, viešpate, saugai mūsų kojas nuo suklupimo, Dieve, ir mes esam be galo dėkingi tau už tai. Būk pašlovintas mūsų tarpe. Tad tavo žodis mus šiandien maitina, pakreipia, guodžia, sustiprina, įkvepia, nes žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu tavo žodžiu, ateinančiu iš tavo lūpų. Amen. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Na, kaip malonu vėl būti pas jūs ir tokią gražią dieną atvykti. Važiavom tikrai tokiu žaliu keliu, galim sakyti, šviesiu keliu pas jūs. Gyvenimo keliu. Dievas dovanoja mums gyvenimą ir mes jau esame šitame gyvenimo kelyje. Ir šiandien paskutinė pavasario, kaip sekmadienis, ne diena, bet paskutinis sekmadienis pavasario. Ir jau kitas sekmadienis vasarą, pasitinkame vasarą. Ir šiandien aš norėsiu kalbėti apie viešpaties vasarą. Na, ne apie sezonų kaitą, kai pavasaris baigėsi ir vasara ateina, bet apie viešpaties vasarą. Šventajame rašte viešpaties vasara simbolizuoja amžinai gyvenimą, simbolizuoja viešpaties dieną, simbolizuoja antrąjį Kristaus atėjimą. Pirmasis Kristaus atėjimas yra kaip pavasaris, kuris pabudina, atgimdo, teikia vilties ir pranašauja apie derlingą metą, vasaros laiką. Tai amžinasis gyvenimas, kuris niekada nesibaigia, vasaros laikas jame, jo šviesoje, amžinajame gyvenime. Bet šiandieną būtent norėsiu prisiliesti prie kelių Jėzaus palyginimų apie viešpaties dieną. Mūsų viešpats Jėzus sako, kad jis nieko nepaslėpė nuo mokinių ir viską pasakė, ką turėjo pasakyti mokiniams. O atsiųsta šventoji dvasia mums primena, atidengia ir parodo visus šituos dalykus. Taigi Kristus savo mokiniams vieni iš paskutiniųjų pamokymų, kurie buvo skirti Jėzaus mokiniams, yra pamokymai apie paskutinėsias dienas, apie Kristaus sugrįžimą, kokie yra požymiai Kristaus sugrįžimo, kokia bus šitoji diena, kokia bus šitoji viešpaties diena. Kad neliktų mokiniai nežinioje, o šventoji dvasia kiekvienoje krikščioniškoje kartoje atidengtų šitą slėpinį. Ir šitie Jėzaus palyginimai, jie vadinami eschatologiniais palyginimais, kuris žodis eschatologija yra graikiškos kilmės žodis, susidedantis iš dviejų graikiškų žodžių – eschatos ir logos. Eschatos reiškia paskutinis, o logos
žodis, mintis, mokymas, mokslas. Tai ar paskutinis žodis, ar paskutinis pamokymas, ar mokslas apie paskutiniuosius laikus, apie tai, kas ir kaip atrodys paskutiniaisiais laikais. Taigi Kristus palieka šitą žinią palyginimais. Palyginimai priartina tos slėpiningus dalykus prie žmogaus. Kristus kalbėjo palyginimais ir be palyginimų jis nekalbėjo. Kristaus pamokymai didžiąja dalimi buvo ne teologiniai traktatai, bet buvo į Dievo karalystės slėpiniai įdėti į palyginimus. Palyginimai iš gamtos gyvenimo, palyginimai iš žmonių buitinio gyvenimo, kaip jie buityje, iš žmonių santykių, kaip jie gyveno santykiuose ir į šitas būtent palyginimo tos įvaizdžius, tos rėmus Kristus įdėdavo dvasinės tiesas, slėpinius apie Dievo karalystę, kokia yra Dievo karalystė. Taigi paskutiniai jo palyginimai buvo susijęs su paskutinėmis dienomis. Tokius 3 trumpus palyginimus, kurie yra kaip įvadas Mato Evangelijoje, yra jie aprašyti 24-25 skyrius. 2 skyriuose yra palyginimai apie paskutiniuosius laikus. Iš vieno rakurso, iš kito rakurso, kuriais tiesiog viešpats budina krikščionis, atkreipia dėmesį, kaip jiems reikėtų gyventi, į ką atkreipti dėmesį ir panašiai. Bet įeinant į šituos ilgesnius, didesnius palyginimai, 4 tokie didieji yra palyginimai apie paskutiniuosius laikus, bet dar prieš juos yra kaip įžanga. Tokie 3 įžanginiai palyginimai, metaforos apie paskutiniuosius laikus. Tai mes ties jais ir sustosim, ties tais mažaisiais mini palyginimais, neįeinant į tuos didžiuosius. Jūs juos žinote, galbūt kažkas pamokslaus iš tų palyginimų, ar yra jau pamokslavęs. Dabar pasižiūrėsime Mato Evangeliją 24 skyrius ir skaitysime nuo 32 eilutės iki 44. Taigi, Kristus ragina pasimokyti. Girdite, pasimokykite iš palyginimo su figmedžiu. Kai jo šaka suminkštėja ir sprogsta lapai, jūs žinote, jog artėja vasara. Pasakykim vasara. Netrukus vasarą sulauksim, tikrai. Bet čia jau bus, o čia kalbama yra apie viešpaties dieną, artėja vasara. Taip pat visą šitą išvydę žinokite, jog tai arti, jog tai prie durų. Iš tiesų sakau jums, ši karta nepraeis, iki visa tai įvyks. Dangus ir žemė praeis, bet mano žodžiai nepraeis. Tačiau tos dienos ir valandos niekas nežino. Ne dangaus angelai, o vien tik mano tėvas. Kai buvo Nojaus dienomis, tai bus ir tada, kai ateis žmogaus sūnus. Kaip dienomis prieš tvaną žmonės valgė, gėrė, tuokėsi ir tuokė iki tos dienos, kurią Nojus įžengė į laivą ir nieko nenumanydami, kol užėjo tvanas ir visus nusinešė. Taip bus ir tada, kai ateis žmogaus sūnus. Tada bus 2 kartu lauke ir vienas bus paimtas, o kitas paliktas. 2 mals girnomis ir viena bus paimta, o kita palikta. Todėl budėkite, nes nežinote, kurią valandą ateis jūsų viešpats. Supraskite ir tai, jog šeimininkas žinotų, jeigu šeimininkas žinotų, kurią nakties valandą ateis vagis, jis budėtų ir neleistų jam įsilaužti į namus. Todėl ir jūs
būkite pasiruošę, nes žmogaus sūnus ateis tą valandą, kurią nemanote. Taigi, gan išsamei Kristus 3 palyginimais nupasakoja apie viešpaties atėjimo dieną, apie Kristaus antrąjį atėjimą. Ir čia matome 3 simbolius, kuriais Jėzus apipina visą pamokymą ir į kuriuos įdeda būtent viešpaties dienos prasmę. Pirmiausia, jis pasako figmedis, žiūrėkite į figmedį, jūs mokate skaityti gamtos ženklus. Taigi paskutiniai laikai paskutiniai laikai yra kaip figmedis. Po to antras palyginimas Nojaus dienos. Žiūrėkite, kaip buvo su Nojaus dienomis. Vėlgi žiūrėkite, būkite atidus. Na ir trečias, tai yra vagis naktį. Figmedis, Nojaus laikai ir vagis naktį. Tarytum 3 tokios metaforos. Kiekviena iš jų turi savo niuansą. Tad patruputėlį galime per juos pereiti ir mes šiandien daugiau būtent pasiliksime šitame 24 skyriuje, nes kai kurie dalykai buvo pasakyti ir prieš tai, kurie būtent papildo tas prasmes, ką Jėzus kalba šitose palyginimuose. Taigi sako, pasimokykite, ar ne? Tai šiandien ir pasimokysime iš figmedžio, pasimokysime iš Nojaus laikų ir pasimokysime iš vagies, kuris ateina naktį. Ko galime išmokti šitų dalykų? Pirmiausiai figmedis, ar ne? Kai jis atkreipė dėmesį į figmedį, sako, taip kaip jūs pažįstate laikų ženklus, pavasaris, vasara, taip galite pažinti viešpaties veikimo ženklus. Ženklai. Stebėkite, žiūrėkite, analizuokite aplinką ir jūs matysite ženklus. Na ir kas su tuo figmedžiu? Figmedis iš tikrųjų Izraelyje ar rytų kultūroje yra ypatingas medis. Tikrai didžiulis, vaisingas, labai įdomus medis. Jis mūsų klimatinėmis sąlygomis neauga ir mes jokių būdų net pažintume jo, bet Izraeliui jis buvo įprastas šitas medis, taip kaip mums obelis. Obelis auga, labai populiarus vaismedis. Taip čia irgi yra vienas iš tokių kilmingiausių, derlingiausių vaismedžių. Ir jis nuolat Biblijoje atsikartoja. Figmedis, ne vieną kartą su juo yra tiek biblinių istorijų susijusių su figmedžiu, tiek palyginimų su figmedžiu yra. Tikrai iki 60 kartų figmedis yra minima šventajame rašte. Tai rodo, kad jis tikrai visoje šitoje kultūroje buvo reikšmingas. Figmedis nešė vaisių 2 kartus metuose. Tai derlingas, labai toks produktyvus medis, kurio vaisius tinka ir subrendusi taip valgyti, ir jį galima sudžiovinti, jį galima transportuoti, todėl verslų žmonės taip pat jį mėgdavo, tie, kurie versdavosi įvairiausiais ar prieskoniais, ar vaisiais, nes jį galima gabenti džiovintą. Ir figas ir mus pasiekia, ar ne, tokie tie vaisiai, kurie pilni savyje tokių sėklyčių, saldus vaisiai, suteikiantis energijos, kalorijų, labai toks geras vaisius. Bet šitas medis turi vieną tokį ypatybę, kad pirmasis vaisius yra kraunamas pavasarį, anksti pavasarį, dar prieš tai, kaip išsiskleidžia lapai. Jau artėjant vasarai skleidžiasi lapai. Pirma vaisius brandinamas, pirmasis, o po to skleidžiasi lapai. Ir tie lapai dideli, tokie dideli kaip mūsų kaštonų medžių lapai maždaug, kurie uždengia bręstantį vaisių.
Ir jau tie lapai dengia esantį vaisių ten. Irgi ypatingas tuo, kad jisai nepamatysi to medžio žydinčio, nes jis brandina lik tą vaisių, kuris yra pilnas žiedelių ir ant to vaisiaus nutūpdami vabzdžiai apvaisina šitą vaisių dar iki lapų ir jau vaisius pradeda bręsti. Tai tai, ką kalba mums figmedis. Pirmiausia, sako, dar iki tol, kai išsiskleis lapai ir ateis vasara, matysite šitos vaisius ir tos ženklus. Kai tai supranti, tu supranti, ką Jėzus turi omeny. Toj pačioj Mato Evangelijoje prisimename, kad Paschos dieną, paskutinios savo Paschos dienas, tą savaitę jis eina į Jeruzalę, išalksta, prieina prie figmedžio, atsimenama, ne, šitą istoriją. Nori nusiskinti vaisiaus, praskleidžia lapus, o vaisiaus nėra. Ir tada šitą figmedį prakeikia, nes vaisius jau seniai turi būti. Lapai, jeigu yra prasiskleidę, vaisius jau turėjo būti užmegstas. Ir kaip tokį nevaisingą prakeikia. Ir kitą dieną vėl eina su mokiniais ir mokiniai nustemba, figmedis nudžiūvęs. Tas figmedis, mano iš tikrųjų biblistai, kad simbolizuoja Izraelį, kuris per pirmąjį Kristaus atėjimą, Kristus atėjo į Izraelį, atėjo rasti vaisiaus, tikėjimo vaisiaus, gyvenimo su Dievu vaisiaus, gyvenimo pagal sandarą vaisių. Jis ateina ir šito vaisiaus nėra. Nelik tas, reiškia, jau lapai yra, jis turi ir sandorą su Dievu, ir įstatymą turi Izraelis, bet vaisiaus gyvenimo su Dievu nėra. Ir tas, kai Kristaus priėmimo metas net pažintas, vėlgi šito vaisiaus mes nematome. Tai galim taip iš tos pusės pamatyti. Bet čia, kada kalbama apie tos ženklus, kas tie tokie vaisiai, tie ženklai pirmieji, į kuriuos mes turime atkreipti dėmesį ir tiesiog juos žinoti. Pats Jėzus juos ir išvardina tam pačiam skyriuje. Galime pažiūrėti, vėl 24 skyrius ir dabar skaitome tiesiog nežinau, galim ir nuo 1 paskaityti. Čia labai mes nesutrumpinsim laiko, jeigu nuo 3 pradėtumėm. Nuo 1 eilutės galim paskaityti. Dar labiau padės įsijausti tą situaciją. Išėjęs iš šventyklos, Jėzus ėjo tolyn. Priėjo jo mokiniai, rodydami jam šventyklos pastatus. O jis jiems tarė: ar matote visą tai? Iš tiesų sakau jums, čia neliks akmens ant akmens, viskas bus išgriauta. Kai jis sėdėjo Alyvų kalne, priėjo vieni mokiniai ir klausė: pasakyk mums, kada tai įvyks ir koks tavo atėjimo ir pasaulio pabaigos ženklas. Jėzus jiems atsakė: žiūrėkite, kad niekas jūsų nesuklaidintų. Daug kas ateis mano vardu ir sakys: aš esu Kristus. Ir daugelis suklaidins. Girdėsite apie karus ir karų gandus. Žiūrėkite, kad neišsigastumėte, nes visa tai turi įvykti. Bet tai dar negalas. Galim visi pasakyti, tai dar negalas. Tai dar negalas. Tauta sukils prieš tautą ir karalystė prieš karalystę. Įvairiose vietose bus badmečių, marų ir žemės drebėjimų. Tačiau visa tai gimdymo skausmų pradžia. Pradžia. Tada jūs atiduos kankinti ir žudyti, jūs būsite visų tautų nekenčiami dėl mano vardo. Daugelis pasipiktins, vieni kitus išdavinės ir vieni kitų nekęs. Atsiras daug netikrų pranašų, kurie daugelis suvedžios. Kadangi įsigalės neteisumas, daugelio meilė atšals. Bet kas ištvers iki galo,
tas bus išgelbėtas. Ir bus paskelbta ši karalystės evangelija visame pasaulyje, paliudyti visoms tautoms. Ir tada ateis galas. Galim kartu pasakyti, tada ateis galas. Taigi tas klausimas, kada ateis galas, prieš paskutinę eilutę suskamba, ar ne? Kai bus Kristaus karalystė, Dievo karalystė paskelbta visoms tautoms. Visoms tautoms. Tai va tada, sako, jau kažkur apie tą galą, kaip ženklas tas yra, galima mąstyti. Taigi, matome, kad mokiniai, pirmiausia, tas kontekstas, mokiniai susižavi šventyklos pastatais, giria šventyklos grožį ir šlovę ir tą didybę, nes lyginant Kristaus tarnavimą su tą pastatų didybė, jis nebuvo išorinis. Ne? Kristaus tarnavimas nebuvo išorinis, nes jis yra nuolankus ir romios širdies. Jo tarnystė visai buvo kita. O ta didybė jį tiesiog keri. Jį keri ta didybė. Bet Jėzus sako, nežiūrėkite, kad šitie akmenys tokie šlovingi ir atrodo nepajudinami. Bus diena tiesiog, kai neliks akmens ant akmens. Ir tai taip suintrigavo mokinius, nejaugi tai gali būti, kadagi tai įvyks. Tai gali būti tik su pasaulio pabaiga, toks šlovingas šventyklos tokie pastatai, kurie buvo atstatyti jau po Saliamono šventyklos sugriovimo. Šlovingas pastatas, jis negali sugriūti, greičiausiai tai bus su pasaulio pabaiga susiję dalykai. Tačiau Kristus duodamas atsakymą, jis iš tikrųjų kaip ir išskiria. Tai du vienas su kitu ne taip jau ir labai susiję klausimai, nors tam tikrų dalykų jie yra susiję. Vienas klausimas, kada įvyks šventyklos sugriovimas ir mes žinom, kad jis netrukus ir įvyko 70 metais įsiveržus romėnų karvedžiui Titui, šventykla buvo sugriauta. Tai kaip tokie, patys pirmieji tie ženklai tų paskutiniųjų dienų. Bet po to jis pasakoja apie, tiesiog duoda tas, figų tos vaisius, sakykime, tuos ženklus, sako, va tie ženklai, dar prieš tai, kaip šakelė suminkštės ir lapai pradės skleistis prieš ateinant Kristui, įvyks visa tai. Visi tie ženklai vyks ir tai yra paskutiniųjų dienų ženklai. Ir ką mes matome? Mes skaitydami matome, kad tie ženklai buvo būdingi pirmajai apaštalų kartai, pirmiesiems krikščionims, antriesiems, tretiesiems ir iki mūsų laikų. Galime sakyti, kad nuo tada, kai Kristus prisikėlė ir buvo išaukštintas ir pasodintas tėvo dešinėje, bažnyčia jį gyvena tame paskutiniųjų laikų laikotarpyje iki Kristaus atėjimo. Taip mes jį vadiname. Teologija jis vadinamas tarp pirmo ir antro Kristaus atėjimo. Tame laikotarpį. Ir tas visas laikas, jis turi paskutiniųjų laikų ženklus. Paskutiniųjų laikų ženklus. Ir jie susideda, iš tokių įvairių kategorijų, sako. Yra ženklai, ties kuriais jūs turite būti labai atidus, ties kuriais jūs turite neišsigąsti ir ties kuriais jūs turite būti ištvermingi, skirtingi ženklai. Ženklai neapsigauti, ženklai neišsigąsti ir ženklai, kurie jūs ragina būti ištvermingiems tikėjimo kely. Ne išeiti, bet pasilikti tame tikėjimo kely. Taigi pirmas sako, Kristus sako, žiūrėkite. Labai ne vieną kartą ragina. Žiūrėkite, kad jūsų nesuklaidintų. Žiūrėkite, kad neišsigastumėte. Ir
gali sakyti, žiūrėkite, kad nepasipiktintumėte, o ištvertumėte. Taigi tas žiūrėkite, kad nesusiklaidintum, pirmiausiai sako, bus, kurie mano vardu vis prisistatys. Ir taip nuolatos būdavo visoj krikščionybės istorijos bėgė, skirtingose tautose, skirtingose šalise, reiškia, atsirasdavo kažkokių tai pranašų, mikro ar mega, kurie dideli ar maži, galingi ar smulkus, kurie, kažką pranašauja, drebina, sakykime, orą, kažkas apsimeta mesijų ir sako, štai, reiškia, mano valdymas atneš pasauliui, naują tvarką. Čia, reiškia, padarysim tvarką. Ar tai politiniai vadovai, ar tai dvasiniai vadovai, žmonės. Tiesiog paprasčiausiai žmonės, kurie turi galbūt autoritetą, turi kažkokias tai galias ir kurie, kuo ta galia didesnė, tuo labiau žmogus įkliūna į pagundą tokią mesijų, įsijausti, kad jo vaidmuo kažko yra, stipresnis už kitų žmonių vaidmenį. Ir šiandien mes turim ir rytų, ir vakarų pasaulyje žmonės, kurie vos neapsvaigia ir mano, kad jie yra tie vos ne mesijai. Kažkas ekonominiu būdu darys, kažkas kitokiu būdu, žodžiu, neš tradicinės vertybės, ar ne, prisidengiama. Pastebit, kuo prisidengiama? Rytuose krikščionybė prisidengiama rytų, vakaruose vakarų krikščionybė ir sako, čia tas, čia dabar krikščionim bus gerai, čia jau mūsų teisės gins ir panašiai. Bet Kristus sako, neapsigaukite, žmonės pakils, bus galingų žmonių, bet nei vienas iš jų nėra Kristus. Niekas negali pakeisti Kristaus, o tai mes turim suvokti, kad kodėl tai įdeda Viešpats taip stipriai į mus, todėl kad žmogus gimsta jau su ta įgimta nuodėmė, kuri turi polinkį į stabmeldystę. Žmonių garbinimas, kitų žmonių garbinimas, autoritetų garbinimas, tai yra tiesioginė prasme, tai yra stabmeldystė. Bijoti žmonių, o ne Dievo, tai yra stabmeldystė. Ir čia sako, todėl neapsigaukit nei vienas lyderis, nei vienas dvasinis lyderis, nei vienas politinis lyderis, karaliai, imperatoriai, kas jie bebūtų, niekas nepakeis Kristaus. Krikščionių dėmesys yra į Kristų. Vieną Dievą aš garbinu ir jam vienam aš lenkiuosi. Ir savo viešpačiui Jėzui Kristui. Jo garbinu ir jeigu jau kažko bijot, tai tik tais Dievo. Tik tais Dievo. Tai dėl to sako, neapsigaukite. Po to sako, jūs girdėsite. Tikrai jūs girdėsite karus. Ir karai, ir karų gandai, ir karai tiesiog pažymi visą žmonijos istoriją. Be abejo, kada mes gyvenome iš Dievo malonės tame taikos laike po mūsų nepriklausomybės atkūrimo, 35 metai taikos, staiga pradedi mąstyti, kad taip ir bus, kad ta taika jį įsigalės, įsiplės į visus kraštus ir taika įsigalės. Ir taip jau kaip ir tūkstantmetė Dievo karalystė atrodo. Ir staiga tu sužinai, kad kažkur visai šalia, visai pakrašty pradeda, reiškia, aidėti karų garsai, kentėti žmonės. Ir tas gandas, tas garsas, jis eina per visą žemę. Ir ne vienoj vietoj tie karai vyksta. Ir panašiai. Ir sako, taip buvo ir tai bus. Tauta sukils prieš tautą, karalystė prieš karalystę, imperija prieš imperiją. Taip buvo
per visus paskutiniuosius laikus. Kodėl? Todėl, kad žmonių prigimtis nepasikeitė. Be Kristaus jinai niekaip negali pasikeisti ir tas pats Kaino ir Abelio, nuo Kaino ir Abelio. Kai brolis pražudo brolį, šitas karas eina tiesiog iš kartos į kartą. Ir jis vyksta tai vienur, tai kitur, tai vienos tautos kenčia, tai kitos tautos kenčia. Ir tai yra ta tokia aplinka. Tai yra aplinka, kurioje gyvena bažnyčia. Kristaus bažnyčia. Jinai gyvena tokioje aplinkoje. Vieni gyvena tose karo vietose ir tai yra išties didelis ir sunkus išbandymas. Kiti gyvena girdėdami tai. O ypatingai, kai technologijos leidžia, tai akimirksniu, tiesiog atrodo viskas gyvai. Gyvai vyksta, žmonės mato, kas vyksta karo laukuose gyvai. Pasiemi telefoną, nebereikia laukti savaitės ar mėnesio reportažo, gyvai tie pasiekia dalykai. Bet ką sako Jėzus? Sako, neišsigąskite. Neišsigąskite. Tai baugina, pirmoji reakcija, baimė. Iš tikrųjų baimė. Ir sakai, tai ką, kur dabar, kas dabar? Ir žmogus sako, aš bėgsiu ir pabėgsiu, pasidarysiu sparnus ir kažkur dingsiu, ar ne? Bet tu žiūri, kur tu be nueitum, vis tiek ten. Ir viskas. Nėra jokio sprendimo, kaip tik tais, kai sako, žiūrėkite, neišsigąskite, nes tai yra skausmų pradžia. Taip kaip neščia moteris. Moteris, kurios gimdėme, žinome, kad būna tikri sąrėmiai, kai tikrai gimdymas ateina, ir būna netikri sąrėmiai. Ir netikri sąrėmiai, jie irgi užspaudžia ir tu galvoji kažkur prie savo vidurių nešiojimo, tu galvoji, kad jau viskas, dabar jau prasidėjo. Ir sąrėmiai kartojasi. Bet po to, kas su netikrais sąrėmiais yra, jie pradeda atsileist. Taigi, atrodytų, kaip pasiekė piką, pradeda atsileist. Netikri sąrėmiai. Dar ne gimdymo laikas. Kai tikri sąrėmiai užpuola, jie stiprėja ir nebeatsileidžia iki gimdymo ir gimimo akimirkos. Tai su įvykiais žemė, jeigu jie būna sustiprėję ir po to, žiūrėk, vėl atsileidžia, tai yra tie netikro gimdymo sąrėmiai. Sąrėmiai vyksta, bet dar negalas. Ir tu sakai, o tai kada, jau blogiau negali būti. Tu sakai, Viešpatie, marai, badai, karai, kas dar gali būti blogiau. Ir Viešpats eina į tai, kad sako, ir bus persekiojimai. Ir bus, kad neteisumas išsiplės, kad pasipiktins, kad prasidės tie vidiniai nepasitenkinimai, vidiniai skilimai. Ir daugelis tų dalykų vidinis nesutarimas. Ir tada ten vėl pranašai pinasi, atsiras vėl daugybė netikrų pranašų. Ir daugelis suvedžios. Įsigalės neteisumas ir kaip tokia diagnozė liūdniausia, sako, daugelio meilė atšals. Meilę galima ugdyti teisumo sąlygomis. Ten, kur gyvuoja teisumas, kur Dievo teisumas, ten meilė. Bet jeigu teisumas atšąla ir įsigali neteisumo, nedorybės santykiai, tai viskas, teisumui pasitraukus ir meilė pasitraukia. Ir kai tai įsiplės, kai nedorybė plėsis, meilė atšals, žmonės nemylės vieni kitų, nemylės savo kaimynų, nemylės. Bet tai dar negalas, sako, čia reikės ištverti.
reikės ištverti, pasitikėti Dievu, gali visų atšalti meilę ir eiti neteisumo keliu. Sau viešpats sako, jūs neturit sau leistų dalykų. Tiesiog pasilikite mano kelyje, ištverkite ir tiesiog neįsibauginkite, laikykite viešpaties vairą ir važiuokite į priekį. Prisimenu, kai Aidas mokė vairuoti mane, jisai sakydavo, žiūrėk, sako, būna toksai ar pavasarinis ledukas, ar kada ten labai stipriai nulyja, labai, reiškia, slidus tas kelias yra. Ir pradeda mašiną mėtyti, kai tu važiuoji, reiškia, o kai mėto mašina nebekontroliuojama pasidaro. Ką tu norėsi daryti, tu norėsi į vieną pusę sukti, į kitą pusę sukti vairą, kažkaip išlaviruoti, bet reikia iš tikrųjų, sako, laikyti stipriai vairą, kad iš tos, reiškia, mėtymo situacijos, važiuotum į priekį ir nenublokštum mašinos į vieną ar į kitą pusę. Dar sudėtingiau nepadarytum. Tai vat ir spaustum, reiškia, ir spaus gazą, kad išvažiuotum. Taip, reiškia, atsargiai laikyk ir spaus gazą šito situacijai. Nelėtink, nesukiok vairą, nesiblaškyk, tvirtai vairas ir važiuok į priekį. Tai panašiai su krikščionėmis yra, kai aplinkui blaško, kai kažkas kažką išduoda, kai kažkur kažkokie, reiškia, sunkus dalykai vyksta aplinkui, neišsigask, nepanikuok, tu neišduok, laikyk vairą tvirtai. Laikyk viešpaties vairą tvirtai ir, sako, ir važiuok su viešpačiu pirmyn. Nes tik tuo atveju, kai evangelija visame pasaulyje pasklis, tada jau žino, kad viskas yra prie durų. Ir kažkas šiandien sako, tai kad jau visi jau ir žino tą evangeliją. Tai jau tos dienos ir yra dabar, kad jau visi evangeliją žino. Internetas, kas ką nori paklauso, nuotolinius stebi pamokslus, gali, jeigu nori, pamatyti. O dar ir dirbtinis intelektas. Žodžiu, jau ir dirbtinis intelektas už krikščionis visą darbą daro ir gali padaryti. Bet taip nėra. Iš tikrųjų, nėra taip, kad visos tautos būtų pasiektos. Europos meilė Dievui atšalus. Amerika neaišku irgi ką daro. Su rusų krikščionybė iš vis blogi reikalai yra. Jūs norit man pasakyti, kad taip jau čia pasiekė Dievo karalystė visas tautas. O ką kalbėti su musulmonų didžiuoju pasauliu, kur iš viso krikščionys yra naikinami, kur baisiausi terorizmo aktai atliekami yra. Ir tai aišku, kad ne. Tai evangelijai dar plist visame pasaulyje ir pasiekti į kiekvieno žmogaus širdį pasibelsti. Kuo labiau plečiasi žmonija, tuo šitas iššūkis yra didesnis ir panašiai. Tai viešpats žino tą vėlgi laiką, ar ne, kai evangelija visa pasieks pasaulį. Bet mūsų yra užduotis būti evangelijos kelyje ir būti evangelijos skleidėjais. Taigi, matome, kad šituos ženklus Jėzus nupasakoja ir sako, ir taip kaip figmedį suprantat, taip ir šituos ženklus supraskit. Ir kai jau evangelija pasieks visą pasaulį, tarsi ta šaka suminkštėja ir pradeda lapai skleistis. Tai tik tais tuo metu tik pradeda lapai skleistis, ne tada, kai kataklizmai vyksta. Kataklizmai, sako, tai tik pradžia tų laikų. Bet tada sakai, o tai kaip su viešpaties žodžiais, kad kai kuriuos jau ir užtiks šitas, nepraeis šitą kartą, o jo čia ir įvyks. Tai galim iš vienos pusės galim sakyti, kad tai tie paskutiniai laikai nuo pačios pirmos kartos, jie vyko.
Ir kuri ta karta bus, vėlgi tai yra viešpaties slėpinys, ta karta, kuri sulauks Kristaus atėjimo. Dabar kitas ženklas sako, yra Nojaus laivas. Na, dabar jau nuo figmedžio einame prie Nojaus laikų. Nojaus dienos bus kaip su Nojaus dienomis. Viešpaties diena bus kaip su Nojaus dienomis. O kaip buvo su Nojaus dienomis? O su Nojaus dienomis buvo taip, kad žmonės savo gyveno, kaip kas norėjo, taip tas savo ir gyveno. Savo keliais vaikščiojo, kas vertėsi, kas dirbo, kas valgė, kas gėrė, tuokėsi ir tuokė, tiesiog savo rutinoje, savo reikaluose gyvenimas eina. Ir čia kažkoks keistuolis Nojus, kažkokį keistą stato laivą. Laivą stato toje teritorijoje, kur iš vis nėra jokio lietaus. Ką šitas Nojus sugalvojo? Na, kartais taip gali atrodyti krikščionių gyvenimas. Kam gyventi, kam dabar tikėti Dievu ir kankinti save kažkokiu religiniu gyvenimu, kai tu gali gyventi laisvai, daryti, ką nori, keliauti, kur nori, išreikšti save kaip nori. Tas postmoderni kultūra iš viso viską atrodo atveria. Nebėra vienos tiesos, visi teisūs ir kiekvien savo tiesą turi. Va, tai labai panašu kaip ir Nojaus dienomis. Ir atrodo, o kas čia blogo, kad žmonės valgo ir atsigeria, o tuokia, kasgi čia blogo. Žinoma, tai nėra blogai, bet tiesiog toks gyvenimas parodo, kad žmonės buvo nerūpestingi Dievo atžvilgiu. Jie gyveno savo gyvenimą taip, lyg Dievo nebūtų. Ir paskutinėmis dienomis, kurios tęsiasi kiekvienoje kartoje, žmonės gyvena taip, lyg Dievo nebūtų. Lyg Dievas nematytų, nestebėtų tai, kas vyksta po dangumi, lyg neižvelgtų žmonių gyvenimų, motyvų, pasirinkimų, taip lyg nebūtų. Vienintelis Nojus, kuris buvo teisus Dievo akyse, gyveno taip, kad Dievas yra. Ir Dievas jam pasakė, nežiūrėdamas į nieko, ateina dienos, bus tvanas. Statyk išgelbėjimo laivą. Nežiūrėk, kaip gyvena žmonės, ką jie kalba ir ką jie sako, ką jie renkasi ir kaip jiems sekasi, ar nesiseka, ką jie tuokia ir ką jie gimdo. Visai nežiūrėk į tai. Tu pažiūrėk, kad vieną dieną bus tvanas ir yra vienas išsigelbėjimas – pastatyti išgelbėjimo laivą. Ir ką mums sako šita istorija? Mums sako tai, kad Dievas ateis į patį gyvenimo sukūrį. Ne tada, kai gyvenimas pasibaigs. Dažnai žmonių sampratoje yra taip, kad Dievas ateina, kai pasibaigia gyvenimas. Ir sako, nu ir amen, jau ir susitiko su Dievu. Pasibaigė gyvenimas, nu ir jau dabar jau susitiko ar nesusitiko su Dievu, neaišku, su kokiu Dievu susitiko. Žodžiu, visaip samprotauja. Galvojama, kad su pabaiga ateina Dievas. Bet čia aiškiai sako, kad Dievas įeina į žmonių tarpo pačiam gyvenimo sukūry. Taip kartais galime ir savo atgimimą prisiminti, kad Dievas atėjo pačiam gyvenimas, jaunystės žydėjime. Jis atėjo į mūsų gyvenimą ir savo malonę surado mus. Bet čia kalbam apie tą Dievo dieną, viešpaties dieną. Žmonės nieko nenutuoks, nieko apie tai negalvos, apie jokią pabaigą negalvos. Kai dabar kalba apie apokalipsės, tai tikrai apokalipsės nebus. Kalba vieną apokalipsę, kitą apokalipsę, vyksim į Marsą, Žemės apokalipsę. Žodžiu, apokalipsės, visur apokalipsės.
Nesako, kai žmonės jie va taip gyvens tą savo gyvenimą, tada ta viešpaties diena ir įvyks. Bet mums yra raginimas, nežiūrinti tai, kad žmonės dvasiškai yra pasyvus, atsipalaidavę, visiškai nesirūpina Dievo keliais, Dievo mintimi, Dievo žodžiu, nesirūpina pažinti Dievo ir juo tikėti. Tai nereiškia, kad mums tai yra pavyzdys. Mums pavyzdys yra Nojus, kuris tokiomis dienomis, ištežimo dienomis, sakykim taip, dvasinio ištežimo dienomis, jisai ištikimai statė išgelbėjimo laivą. Taip ir mums statyti toliau tikėjimo laivą. Nežiūrėkim nei į kairę, nei į dešinę, savo gyvenime statykime išgelbėjimo laivą toliau. Statykime išganimo Dievo namus, Dievo tautą, stiprinkime maldomis, patarnavimu, liudijimu, stiprinkime tai. Ir žmonės žiūri į dangų, sako, juk čia nieko nelis, čia juk nieko nebus, čia juk saulė šviečia, čia juk gyvenimas vyksta. Bet tu sakai, dar ne viskas. Ir viešpats apie tuos dalykus sako ne tam, kad išgąsdintų žmonės. Bus galas, ne tam, kad išgąsdintų, bet tam, kad gyvenimą praturtintų tikėjimu. Jo tikslas nėra mus ištraukti iš gyvenimo ir išplėšti iš gyvenimo, padarant keistuoliais. Ne. Tas keistumas yra, kada mes tikim. Mes gyvenam gyvenimą, bet mes dar ir tikim. Netikinčiam žmonėm, bet kokiu atveju tikintis atrodys keistai. Kad ir koks būtum protingas, geras, doras, gražus, teisingas, vis tiek būsi keistas, nes myli Kristų. Sakysi, kaip tai manoma? Mylėti Kristų, Dievą mylėti, tikėti Dievu. Taip tikėti. Tai fanatiška galima, kartą metuose ten kažkaip, tai ne fanatiška, bet kiekvieną sekmadienį, tai keista. Nepamirškim, mes tokiu būdu statom laivą. Ir nors Nojų prie smilkinio suko dažnai, sakė, šitas visiškai nieko nesupranta, jie matė saulę, Nojus jau matė lietų ateinantį. Jis jau matė lietų. Jie statė savo gyvenimus, jis statė išganimo laivą. Toks skirtumas, nes tikėjimas mato nematomus dalykus. Ir mes tikrai tikime, kad Kristus sugrįš. Taigi būkime įkvėpti Nojaus pavyzdžio ir būkime jo pusėje. Taip, Jėzus jis kviečia, ne su žmonėm pasiduoti tokiam, nes abejingumas, drungnumas, jis tikrai nieko neišgelbėjo. Ir Dievo nepažinimas nieko neišgelbėjo, bet tą dieną, kai Nojus pabaigė tą laivą, ir prasidėjo tvanas. Vėlgi tą dieną nežinom. Ir galiausiai vagis, ar ne? Vagis 43 eilutė sako, supraskite ir tai. Ką mums svarbu suprasti? Supraskite ir tai. Jeigu šeimininkas žinotų, kurią nakties valandą ateis vagis, jis budėtų ir neleistų jam įsilaužti į namus. O čia tai ir įdomiausia, kad Kristus palygina viešpatės dieną su vagimi naktį. Su tokiu nedoru veiksmu, bet žmonės, jie su tuo yra susidūrę. Nors kartą gyvenime esi susidūręs. Ką reiškia vagis naktį, kuris ateina ir kažką tavo ar mano paima. Mums yra buvę, kad automobilį mums nuvarė. Atsikeliam, ryte, žiūrim pro lango, tuščia vieta, negalim patikėti. Tokių vaizdų, kaip čia dabar. Ir mes nieko nejutom, mes ko puikiausiai miegojom, kaip sakoma, pūtė į ūsą, vyras ramiai, vaikai miegojo, dar viena dukra tik buvo mažytė. Ir kaip taip sugebėjo?
taip tyliai. Čia ne šiaip kokį nors mažą dalykiuką paimti, visą mašiną nuvaryti, reikia po langais, kuris stovėjo. Ir nežinau, gal tie ir langai net atviri buvo ir tai sugebėjo padaryti. Todėl, kad tai yra, netikėta. Viešpaties diena ir, sakykime, viešpaties diena X, viešpaties diena X įvyks netikėtai. Ir viešpats tiesiog šokiruoja. Šituo palyginimu šokiruoja. Kaip tu gali palyginti Dievo dieną, tokią didingą, šlovingą dieną palyginti su vagimi naktį, su kažkokiu nedoru veiksmu. Tam, kad, tiesiog realiai tokiu palyginimu šokiruotų. Kristus darydavo kartais su kokiu neteisiu ūkvedžiu, ten irgi lygino Dievo karalystė su neteisiu ūkvedžiu, ar ne? Arba čia iš vis su vagimi naktį. Tai tam, kad realiai pažadintų ir sakytų, vyks panašiai. Kai bus atsipalaidavimas, kai toks snūdurys, toks mielas snūdurys, taip tai gera, taip miegi ir nieko nejauti. Bet taip yra. Būdavo, kad kartais su Aidu grįžtam iš kokios ar misijos, ar iš kelionės. Ir žinot, kad kartais kelionės būna ir kad naktį tenka grįžti. Ir įvažiuojame į Šiaulių miestą ir miestas nuščiuvęs naktį. Kokią 3 valandą. Taip tylu, automobiliai nevažiuoja, nei vieno žmogaus nėra. Ir sakau, kaip tai yra pažeidžiama, kai žmogus miega, snūduriuoja ir bet ką gali padaryti su miegančiu žmogumi. Tai todėl nedori žmonės tamsoje ir daro savo blogus ir nedarbus. Nedorybė jinai veikia tamsoje, tuo metu, kai labiausiai nesitikė. Tai vagis jisai niekuomet neperspėja, nėra, kad jis ateina, užrašo lapelį, priklijuoja prie durų ir sako, 3 valandą nakties 03 minutės, laukite, pasirodysime. Labiausiai, kai nesitikim, labiausiai, kai esame atsipalaidavę, apsnūdę, tuo metu ir ateina vagis. Tai panašiai, sako, bus ir su viešpaties diena. Kai nelauksit, kai nesitikėsit, tiesiog nežinosit nei dienos, nei valandos, jinai ištiks. Niekas, nežino, kada jinai ištiks ir negali sužinoti. Ir todėl sako, niekada neapsigaukite, netikėkite jokiom pranašystėm ir neplatinkite jokių tokių pranašysčių, kurios sako, jau greitai, jau žinome, jau ten kažkas sako, jau sapnavome, jau žinome, kada ateis. Ir ten būdavo ir Jehovos liudytojai, jie ten su tais metais pastoviai, tuos metus spausdina, kada viešpaties ateimas. Tai visiškai prieštarauja Kristaus žodžiams. Net žmogaus sūnus nežino, angelai nežino, niekas iš žmonių negali žinoti tos valandos, nes tai bus kaip vagis. Ir tada sako, supraskit, o tai ką mums daryti? Mokiniai nelyg klaustų, o tai ką mums daryti, jeigu tai bus kaip vagis, ką mums daryti? Sako, supraskit, jeigu šeimininkas žinotų, jis budėtų. Ir jis pasako, štai ką reikia daryti, tiesiog reikia budėti, reikia būti budrios dvasios krikščionims, tikinčios budrios dvasios, neapsnūdusios dvasios, kai tikėjimas jisai gyvuoja, pulsuoja, kai mes turime bendravimą su Dievu, maldos gyvenimas pulsuoja, pasilikime budrioje dvasioje ir tada tai nebus taip, kad užklups. Ir šiandien žmonės budrus šiuolaikinėme pasaulyje ką daro? Kamerą susistato, signalizacija susijungia. Ką tai reiškia? Tai rodo budrumą. Žmonės budi tokiu būdu. Sargus samdo. Tai kas leidžia savo technologinį tokį budrumą įjungti, aliarmas pasileidžia iš karto, jeigu kas įeina, svetimas, ar ne, yra tos priemonės. Tai
panašiai ir mus skatina. Sako, turi būti ta budri dvasia. Budėkite, prisiminkime maldos gyvenimą, prisiminkime skaitimą, budravimą skaitant. Tai tiesiog kalbama apie gyvą dvasinį gyvenimą. Budėjimas tai yra tiesiog gyvas dvasinis gyvenimas, kai nėra širdytos snudurio dvasios, kai sako, viską pažinau, viską išsėmiau, ką dar? Kaip tas ūkvedys, reiškia, sukroviau, dabar jau siela džiaukis gyvenimu, jau viskas, studijos visos ką dar, va taip jau toks, jau nuobodulys kažkoks įsimeta, tai tie ir yra tie ženklai, kad dvasiniam gyvenimui reikia to pabudimo, budravimo, budėtume. Taigi, brangieji, mus šitie palyginimai, ką jie skatina, kalbėdami, kad mes gyvename paskutiniaisiais laikais ir laukiame Kristaus sugrįžimo. Turime nenustodami toliau tiesiog ar kviečiami, ne taip, kad turime, bet esame kviečiami, nesustojant statyti tikėjimo laivą, statyti toliau išganimo laivą, neišsigąsti sunkumų, bet ištverti, kokie bebūtų tie sunkumai, sukelti žmonių aplinkui ar tiesiog sunkumai, kurie aplanko mūsų vidinį gyvenimą, neišsigąsti šito dalyko, bet ištverti. Ir nueiti iki galo, kiek kiekvienam iš mūsų duota. Vis tiek jisai bus tas galas. Jei ne antras Kristaus atėjimas, tai amžinas gyvenimas pasibels. Tad nueikime iki galo budrios dvasios, atidus, tikrai nespėliojantis, nenaivus, kaip sako, žiūrėkite. Jėzus sako, žiūrėkite, tai reiškia ir analizuokite, ir tyrinėkite, ir nebūkime naivus. Amen.